Aš iš tikrųjų, man tokia labai paaugliška yra svajonė praeit kokiu Gedimino prospektu, susikibus rankom su vaikinu ir nejaust baimės jokios. Paauglystė yra tas laikotarpis, kada atsiranda iš esmės emocinė ir seksualinė trauka. Ir aš pagalvojau, koksgi būsiu vyras, jeigu neturėsiu merginos. Ir kai man buvo 15 metų, į mano klasę atėjo tokia mergina, kuri iš esmės buvo labai... Aš pajutau kažkokius vaibus iš jos ir supratau, kad jinai gali man būti labai artimas žmogus. Ir mes su ja pradėjom bendrauti, tad mūsų buvo labai stiprus emocinis ryšys, nes man jinai kaip žmogus patiko. Ir tada mes pradėjom draugauti, mes draugavom 1,5 metų. Buvo tikriausiai kaip ir visose santykiuose įvairių dalykų, bet iš esmės man tai buvo žmogus, kuris man suteikė labai daug džiaugsmo, tačiau iš kitos pusės visai, kad tas džiaugsmas buvo toks labai sąlyginis, nes aš jaučiau, kad nuplemba kažkas gal ne taip. Ir tada, kai jau viskas pradėjo ristis į pabaigą ir kai santykiai nebebuvo tokie geri, nors aš ją tikrai mylėjau labai kaip žmogų, mes išsiskyrėm ir aš pasijutau kaip nutrūkęs nuo lenciūgo, nes iš esmės pajutau, kad visą tą laiką, tai 1,5 metų, gyvenau ne taip, kaip norėčiau gyventi ir tai iš esmės buvo bandymas savo kažką įrodyti. Vieną dieną, kai man buvo kokių 17 metų, ta pati mergina mane pasigavo mokykloje ir sako, Justai, mes turim kai ką labai apšnekėti. Sakau, gerai, būtinai apšnekam, nors tarp mūsų buvo toksai gana šaltas visai kas santykis, mes ten žaibuodavom viens į kitą ir mes susitikom po pamokų ir jinai manęs tiesiai šviesiai klausė, sako, žiūrėk, ar tu esi homoseksualus? Sakau, ne. Taip nėra. Po to mūsų pasišnekėjimo gal vėl praėjo kokių 1,5 metų, buvo mokyklos 100-adienis, vakarėlis, daug žmonių, jinai žiauriai pasakiškai atrodė ir aš pagalvojau, čia yra metas, kada man reikia visas savo skolas su žmonėm atsiskaityti ir atskleisti tą visą tiesą. Ir buvo taip, kad jinai šoka, aš prie jos tiesiog pribėgau, apsikabinau, apsiverkiau ir sakau, mums žiauriai reikia pašnekėti. Ir jinai nustebo labai. Ir tada aš ją pasivedžiau toliau, mes kokią valandą, gal netgi 2, tiesiog prašnekėjom apie sunkumus, kuriuos aš turėjau pereiti, kad aš suprasčiau, kas aš esu. Ir jinai tą priėmė žiauriai teigiamai ir jinai dar dabar yra mano labai mylima draugė. Laikotarpis, kurio metu aš savęs nepriėmiau, jisai man tikrai buvo labai ilgas ir aišku, ilgainiui atsirado ir tas nuovargis, nes tiesiog pavargau meluoti savo ir kitiem. Ir vieną dieną tiesiog priėjau tokią ribą, aš tai vadinu iš esmės savo kaip ir gyvenimo dugnu. Kada jau supratau, kad nebegalima toliau taip tęsti visko, nes tai iš esmės nieko gero nei man, nei kitiem nesuteikia. Ir vieną dieną man tikrai buvo užklupusios labai stiprios suicidinės mintis. Ir aš nusprendžiau, kad tiesiog to nebegali būti. Ir aš turiu kreiptis pagalbos kažkur. Ir aš tiesiog paskambinau savo mamai, pasakiau, kad man reikia specialisto konsultacijos, nes aš manau, kad iš šalies į tą pačią problemą būtų labai gerai pažiūrėti. Ir suradau nuostabų žmogų, kuris man padėjo, tai buvo mano psichologė, psichoterapeutė. Ir nuo to laiko aš pas ją konsultacijas vaikštų ir man tai labai padėjo tiek save priimti, tiek į aplinkos įvairius dirgiklius ne taip reaguoti.
man turėti iš tikrųjų saugią ir mielą aplinką buvo labai didžiulis iššūkis, nes ganėtinai ilgą savo gyvenimo laiko tarpą aš neturėjau tokios artimos aplinkos, kuri mane priimtų, kur galėčiau džiaugtis savo gerais reiškiniais ir negerom patirtim. Bet ilgainiui kažkaip aš atradau tą gerovę būtent LGBT aktyvistų tarpe, visų draugiškų LGBT žmonių tarpe ir aš supratau, kad tie žmonės yra mano bendruomenė ne dėl to, kad jie yra būtent LGBT, bet dėl to, kad jie yra labai atviri iš esmės viskam. O man atvirumas idėjom, nuomonėm yra labai svarbus dalykas. Neretai LGBT žmonės yra spaudžiami dėl to, kad jie neva demonstruojasi, bet man atrodo, kad tai nėra demonstravimasis, o tai yra tiesiog parodymas, jog tokie žmonės kaip mes egzistuojam, kad mes nesam kažkur tai paslėpti nuo visuomenės ir kai pamatai, kad esi ne vienas, kad net ir kažkur toliau už jūrų marių yra tokių pačių žmonių kaip tu, tai viskas kažkaip geriau atrodo, net lietinga šiandienos diena atrodo šviesesnė.